Tai labas visiems, sveiki atvykę į mūsų pirmąją laidą Bartuševičius ir paralimpiečiai. Laidų ciklas, kuriame aš susitinku, kiekvienoje laidoje susitinku su sportininku iš Lietuvos paralimpiečių rinktinės. Pakalbėsim, turiu aš šiek tiek užduočių ir net nebejoju, kad užduočių man turės ir sportininkas. Kiekvienoje laidoje aš išbandysiu jo sportą, jo rungtį ir bandysim mes varžytis tarpusavėje. Šiandien tai darysime kartu su nuostabiuoju, būtent taip. Jis paprašė manęs jo pristatyti, taigi nuostabusis Danas Odaitis, ponios ir ponai. Ačiū už puikų pristatymą ir manau, kad taip apibūdins mūsų visą šiandienos pasirodymą ir laiką. Laukiu tavo gebėjimų ir galbūt paralimpinė rinktinė pasipildys naujų narių. Aš atitinku kai kurios normatyvus, beje. Mes keliaujam ruoštis Dano rungčiai, einam persirengti ir grįžęs aš atrodysiu arba kaip Lietuvos olimpietis, arba Boratas. Good. O, vaikinė. Nu ką, kaip čia buras? Gerai, nesitikėjau, kad su tokia apranga šiandien teks rungtis, tai nepykit, kad kūnas dar nėra paruoštas, pilnai tepalai nepakeisti dar vasaros sezonui, padangos nepakeistos, tai nepykit, jeigu akis šiek tiek pakraujuos, o mes einam pasiruošti rungčiai. Ai, ta. Kurią tu lenki, kurios tu nelenki, aš nesuprantu. Ai, tu ant galų taip daugiau kaip gervė. Tas easy. Baigiau karo akademiją ir tada važiavau su broliu sezono uždarimą Vilniui iš savo miestelio Labūnavos. Ir dieną prieš galvojom, reikia pasiimti dar draugį aprangą, pasiskolinti iš Kėdainių, pasiskolinom aprangą, sutvirtinau ją ant galinės sėdynės motociklo, važiavom atgal ir dar tuo metu pasiskolinau GoPro kamerą. Spėkit, ar turiu footage. Turi? Bet ar pasišėrinsiu, tai daug kainuos. Bet ar tu turi pinigų? Yes, jo. Okay, man patinka, kai greit turgum tapo mūsų šis video. Okay, gerai. Tai važiavam atgal, tą aprangą pamečiau, apsiskau jos ieškoti. Pats važiuoju su motociklu, žinai, kad turbūt yra ta taisyklė, kur turi būti vienu žingsniu į priekį. Tiesiog pradavau dėmesį ir buvau avarijos automobiliu. Ir štai aš čia. Lygiai tokį patį diržą turiu. Gerai. Turi ir tu. Čia yra sunkiausiai gelbėjimosi liemenė baidariai, kokias bandė susidėti. Persimsi per Taip. pečius. Kur šitą galą pro kur? Nu, kur sueina dabar žiūrėti. Čia nėra daug autų pas mane, žinau. O jeigu šitą prapačią pakištau? Va taip, ir į viršų, sekti viršuje, va taip. Ui, čia. Kliuoju. Dešinę ranką reikėtų. Korsetą šitą. Jo, čia ne ta apranga, čia ne ta. Bet žiūrėk, gerai man dabar. Šilta? Nu, aš, pavyzdžiui, tikrai man, gerai. Įmanoma persikvalifikuoti kairę rankį? Nežinau, dar nebaigiau šitų kursų. Bet tu dabar viską turi daryti su kairė. Tu esi toks, pasiekei lygį kažkokį, kur tau kairė jau viskas rašyti, pavyzdžiui, normaliai gali? Čia rašymas, manau, yra vienas iš dalykų, kur skills dar nėra unlock. Aš kiekvieną kartą dedu savo parašys, aš geriau dėčiau kiksiuką turbūt. Būtų panašesnė tada. Šiaip viską darau su viena ranka ir pakankamai, manau, skills esu įvaldęs. Užsirišbatą, kaip nuskirpti šitos nagus kairės rankos. Ok, dabar kai užklausai, nežinau, su žnyplutėm, yes. Su rankom? Ne. Gerai, tu sakyk, nes man liko vienas filmas ir nenoriu išnaudoti, taip anksti laidoje. Šiaip yra žiklutės, yra tas krokodiliukas tas, mes įdedam ant žemės, tada kišam savo pirštus į vidų. Ir tada likusias turime dar puikias savo įrankius. Ir hit the road jack. Tai turi būti kaip kojinė dažniausiai, dėl to kojinės ant kojinės nesimauni, nebent labai šalta. Ačiū ryši. Aš ryšiu. Palaukai. Tai tu man atrodo. Aš naudoju irgi antrą koją, kad laikyti tą... Antrą koją, pamirštu. Šeigia per ranką. Eik, tu kaip keista. Labai negreitai, pirma pavara. Gerai. Bandom prasigreitėjo, gerai? Gerai. Labai lėtai, pabiškai.
O be 3-2-1 darom? Tu dar ne viską pasakyti, tu dar ir fotografas esi. Kaip tu tai padarai? Daug nesufokusuotų nuotraukų yra, arba sufokusuoja, bet nufotkint negali. Kaip tu tai darai? Tau nesugadinčiau, taip pat tai būtų. Ne, man dar nefokusė geriau dar atrodo. Šitą sužavėjau dar net truputėlį prie sportą, bet viskas čia pakankamai step by step augo. Ten, kur fotografuoji gėlytės po to draugės gimtadienį ir taip panašiai. Jo. Tai studijinė fotografija atsirado tokia, kaip man labai patinkanti niša. Fotoaparatas yra sukurtas dešiniarankiam, nes fotografavimo mygtukas yra dešinėje rankoje. Tas toksai atsiranda cringe momentas. Mano dešinė ranka buvo dažniausiai kišenėje. You get the point. Profesionalus fotografas. Gerai, kad dar nesu cigaretė ar... Galėtum dar cigaretę taip prisidėti tiesiog prie pirštų. Wow. Tu labiausiai nesudomintas savo darbų žmogus. Bet aš džiaugiuosi, kad mane pasirenka, aišku, dėl rezultatų, kurį padarau. Taip. Bet vis tiek, svečiai, kurie ateina, jie to nežino, kaip aš ten, kokį turiu rezultatą. Jie vertina mane pagal knygos viršelį iš karto. Nežino, koks ten turinys pagal knygos viršelį. Tai šitų dalykų būna, aišku, vėlgi ten, dažniausiai, kur aš dirbu, tai ten jeigu privačio šventės būna, tai būna supažindinta, kad aš ateisiu fotografas, ten turintis negalę ir maišiai, bet neturėjau dar tokių momentų, kad būtų, ką tu čia? Nebuvo niekada? Paprastesnis, biškai gali ištraukti ranką. Nebuvo niekada? Ne, nebuvo šito. Okay. Dar bus vadinasi. Ja? Gerai, mums dabar reikėtų simatuoti savo pozicijas. Stosim, bus komandų dėmesio, keliam savo dubinį į viršų. Šitoj pozicijoje mums turėtų gautis teoriškai. Abidvi tavo tokios didelės gyvenimo veiklos, kaip buvimas leitenantu arba tapimas juo ir sportas, tu supranti, kad tu visą tai atrodo, kad tavo galutinis tikslas tu tai darai dėl Lietuvos ir ta lietuvybė. Čia yra, tai ateina iš paskos, ar tai yra irgi siekis, kurio tu sieki? Aš pradėjau nuo Šaulių sąjungos. Šaulių sąjunga, aišku, jau kaip vaikas, tai kaip... Kad susidarė Šaulys. Ėjau kaip į... Tiesiog. Vaikai, perivukai su uniformom lakstyti. Vėliau, aišku, viskas perauga į tam tikrus patriotinius jausmus. Taip. Tada krašto apsaugos savanorių pajėgos. Ir baigus mokyklą jau darosi aišku, kad vienintelė eilutė mano pilant į aukštąją mokyklos bus karo akademija. Kaip jau buvau kariūnas, ten mes irgi turėjome savo skirtingas uniformas, tas vadinamas kamufliažinės lauko uniformas ir paradinės, tai visą laiką dalyvauti renginį man būdavo svarbu ir didelė garbė atstovauti vėlgi savo tą visą kariuomenės bendruomenę. Kas dabar vyksta iš tikrųjų, aš lygiai turiu savo uniformą, tik jinai yra sportinė uniforma, mano paralimpinės rinktinės uniforma. Lygiai taip pat aš ją apranginu, aš sportuoju, treniruojuosi su kita apranga, savo sportinę aprangą, paralimpinę aš naudoju tik tai renginių varžybų metu, bet lygiai taip pat aš stoju prie savo, galbūt šiuo metu jau ne vadinamo placo, rikiuotės aikštės linijos ir reikia kelti vėliavą, bet aš stoju prie savo starto linijos, kur lygiai taip pat noriu siekti, kad mano vėliava šalies kiltų kuo aukščiau. Tau skaudu, tarkim, kalbėt dabar apie tą avariją, ar tu susitaikęs tą Olgut? Nes tu patekai ją su Mocu. Ir aš pražiūrėjau tavo ir socialinklus ir viską, ir aš žiūriu, jisai parduoda Mocą, tai reiškia, tu dar ilgą laiką jį turėjai, tu dar lipai ant jo. 10 metų buvo pernai, kuomet buvo avarija, o turbūt po 5 metų buvau atsisėdęs pirmą kartą ir važiavau Kačerginės Nemuno žiedę, kur turėjau vieną lepsą. Važiavau iš trasos, susibaršiau, viskas gerai, galva buvo vietoje, kadangi Kačerginės Nemuno žiedas yra Kaune, aš gyvenau Vilniuje, grįžau su mobiliu namo Vilniuje, kol grįžau, buvo ten kokia, nežinau, vakaras ir kadangi aš tą ranką tiek nešioju visą laiką kišenėje, tai ištraukiau iš džinsų ir jaučiu, kad ta ranka yra bulvė. Aš susilaužiau savo dešinę ranką, kurios nevaldau. Tai priėmiau medikę, sako, apie lūžį turbūt supratote nesensorinių pojūčių. Esam ką tik po 60 metrų sprinto, iš viso nubėgom 360 metrų, aš nubėgau per maždaug, apie į minutę tilpau maždaug.
Jeigu bėgtum 400 metrų, tai būtų... Medalis turbūt Lietuvai. Aš tau net ir dabar duodu medalį už pastangas ir rezultatus, kuriuos tu rodai. Dega namas gali įsinešti vieną medalį, kurį įsinešti. Nenešiu nei vieną medalį, nes ne medalės yra esmė. Bet mano dabar tikslas yra mėgautis procesu ir ką visi kalba, net ir Michael Jordan, Last Dance, kad enjoy yra svarbiausias dalykas. Tada, kada pradedi savim dėvėjoti, kai nežinai, ką daryti, turi atrasti tą dalyką, kurį tu enjoy, ir pamatysi, kai visi tavo raktai tinka į spynas ir duris atsirakina pačios. Tai šiandien mes visiškai priartėjome prie kulminacijos. Ekrane matote, kad man atrodo aš gavau. Visgi, bet nebuvo taip blogai, kaip aš galvojau, kad blogai bus. Nereikėjo tau žiauriai pasidavinėti stipriai. Aš manau, kad labiausiai, ką man tas parodė, kad svarbiausia nelaimėti, dalyvauti, kas yra olimpinių ir paralimpinių moto. Aš šiandien galiu eiti miegoti ramiai, nes aš žinau, kad šiandien aš pasportavau. Sportuokite ir svarbiausia, mėgaukitės. Būtent, galim mes, galite ir jūs, einam visi sportuoti, kiek galima. Nedaryk man, nedaryk. Kadangi sakoma, kad žymiai lengviau yra, kai pasijuoki iš savo problemų, iš savo kažkokių tais blogų dalykų, gerų dalykų ir taip toliau, mes paraustinsim vienas kitą. Viskas labai paprasta. Aš vieną Danui, Danas vieną man ir tai bajeris po bajerio, kol tai taps rimtų konfliktų. Atlaikysi, neapsiverksi kaip maža mergaitė? Apsiverksiu, bet gal atlaikysiu. Mano, Danas mokėsi gestų kalbos, bet buvo joje labai pusėtinas. Neatskiri pusėtinas bajeris. Turim, bet jisai pats iš savo žvengia. Tavo geresnė, ne? Okay. Bus sunku tada prajuokinti. Man yra daug sunkiau pakilti aukščiau negu Mantui, nes už manęs nėra dviejų populiaresnių Danų už nugaros. Skaudu, bet okei. Supratau, kad Danas yra melagis, kai paklausiau, ar nenorėtų paraustinti vienas kitą ir jisai pasakė, kad visom 4 už. Žiūrėjau kilogramus, kur norėjai kuo greičiau numesti didelį kiekį kilogramų ir net ir ten tave aplenkiau. Okei, po vieną turim. Gerai, važiuojam toliau. Dabar kiekvieną kartą, kai važiuoju su dviračiu, galiu mamai sakyti, mama, žiūrėk be rankos. Čia skaudėjo. Gal man tai bijau su tavimi iš tikrųjų bėgti 100 metrų, nes mačiau pasiekti 100 tau puikiai sekasi. Čia tokie įžeidimai gal daugiau negu raustai. Kai Juozas Liesis paklausė per Bavarijos koncertą, kur jūsų rankos, Danas sakė, kad kišeniai. Beje, dabar Danas dvigubai mažiau Liesis negu prieš tai. Galiu dar tau vieną sakyti, nori? Duokite, prašau. Manęs paprašė pilnai užimti Daną per filmavimą, tai tiesiog daviau jam vieną krepšelį. Šiaip nesąmoningas bajeris, nežinau, kodėl pasiekti. Bet prasijuokiai, viskas, taškas yra taškas. Visiškas. Taškas yra taškas. Man tai tavo išvaizdą įvertinti, man užtektų visų savo valdomų pirštų. Čia nejuokinga man tai. Juokinga šiaip. Biški juokinga. Gerai, geras. Dar nori? Ar jau viskas? Dar neverkiu. Paskutinį dar tau. Dano nekenčia kvadrato žaidėjai, nes po kiekvieno jo pasivažinėjimo motociklų mažėja plotas, į kurį jie gali pataikyti.